Labas vakaras, saku. Kokia stadija jūsų tas žaidimas dabar? Beveik pabaiga. Pem tiket liko. Šiandien daug. Tai čia stepas tuos šaudys. Jo, kažkaip tik grybės visus šauna. Aha, kas praeitam raunde. Ten netyčia. Susemčių tiek nenušauna mes. Kiek tu... Visa komanda tiek turbūt nenušovė. A pigeon has been located. Ačiū, ką danai. Kardanai. Ačiū, mylė. Priešingai, hatas daug čia. Someone patch me out. Attention, it is under danger. Attention, assaltatore nemico. Aufpassen, Feindkontakt! Feindkontakt! Karli, prie pat mano luvalo dešiniai, pirmiau nusišau. Kairė grybė. Tau iš kairės buvo. Dar ten Pam. Nu be abejo, argi galėjo būti kitaip, nu. Bir sıhhiyeci görüyorum. Apie bėginėje dar karalį tam pakairė. Vėlaiptis. Yardım edebilirim. Yaralarını tedavi edebilirim. We are winning. Nu, aš einu šuniuką įsivesti. Ką? Šuniuką. Ne, kad ne mes geriausias klotas. A. Jie mus apeina kairiau. Dabar vat, jeigu mane pakels, tai jie nuo pačios padėjo. Tas jau žuvo, kuris... Feindlicher Sanitäter! Erste Hilfe, nimm schon.
Vau, koks klišas, visą Hell Riegelį man suvarė. Nu, nežinau. Va taip? Galėtum Battlefield'ą įgarsintą būt. Na. Nu, lietuvių armijos reikia. Penkto, penkto. Laukiam lietuvių DLC. Grygas laukia plaktuko. Aš turiu žmogų ant se. We are losing objective butter. Okay, base out. Look at the shield up cross. Erste Hilfe. Ich hoffe, das Zeug nützt was. Lygiai daugiau, tai atrodo, kad pakelės būtų pas tiesų bidai. Jeigu ir rėkau, man dar, ne? Pagaigiu, tėvė, tai develto elektra dingo, kaip ant sparnų žaidė. Na, su trenktuku, oi, daug, daug čia proto reikia. Okay. Hey, what the fuck? Wir verteidigen das Ziel bis zum letzten Mann. We have lost objective butter. Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. We have taken objective apples. Seht ihr den? Sturmsoldaten! Hier, erste Hilfe! We have taken objective butter. Ką aš turbūt paskutinį? Kaip ir visi mes tikriausiai. La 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 la. Mes tą pabaigsim ir Jonovai išjungsim elektrą. Jam nejuokinga turbūt. Jokinga. Čia tai geras buvo. Jau du lipo ir mirė. Nu kaip suprantu, kad toks toj baigsis. Bet nesispaunina. We are winning. Nemaguonas ir pasivartyt. Харёку чё пила. Иду прямая с. Чё? Come on!
Vienu tiketu. So sad. Ik zie me die vandaan. Daar rijdt er niet in de lieve, waar al naar dat? Ah, Надо смещать, у них с невейки аж могут сгибаться. We are losing objective apples.